takias, tai parodom tau. Ai, viskai pasimanškinkai. Kūlos tave. Tai va, tai mergaitė šokinė. Jeigu thank you.
nu grįšiu prins mėgį. Vainu, kad tu biškai įsitaškė. Žiūrėjai, saldainių kaitėlį. Leila Sara laisvoje programoje surinko 32 balus ir šiuo metu yra pirmoje vietoje. Į startą kviečiama Ulla Raščiauskaitė, Lietuva. Kam čia mes? Čia dabar? Tai gali mes?
Ula Raščiauskaitė, laisvoje programoje surinko 24 ir 75 šimtąsias balo ir užėmė trečiąją vietą. Šokolado gal pavaišinti reikia jį. Vaikinas pažįstamas, žinai. Jie kaip jisai. Bent jis matosi nikoli. Thank you.